Dar vienas svarbus jau viltimas, bet jis žaidimas tiek yra. Per kalną važiuos. Jau tau prašau pasitraukti šiandien. Dabar jūsų prašau pasitraukti šiandien. Dabar apelio automobilis. Išmaštys visgi komandą, kaip saugiai išvažiuoti iš šio situacijų. O čia prie 8 ruožo matome ekipažo gelbėjimo operaciją. Thank you.
ne di kaki, kaki nuramitam pa tarp automobilių vingio. Tai stengtis nestovėti zonoje, kur galimai galėtų trūkti virvė, nes na, smūgis gan stiprus turėtų būti, tai irgi galėtų sužeisti šalia stovinčius žmonės. Na, visos detalės, kaip matom, liko ar automobilio, bet dėja trasos įveikti nepavyko šį kartą.